Visai visai neseniai ir visai netoli, čia pat, Baltarusijos mieste Žlobinė, veikia sintetinio kailio fabrikas. Beveik visi miestelio gyventojai siuvo iš jo žaislus. Susirasdavo kokį importinį žaislą, išardydavo jį ir bandydavo pasiūti kažką panašaus. Prekiaudavo jį pravažiuojančius traukinius. Darbo sąlygos nebuvo itin lengvos, bet pelnas geras. Tačiau vieną dieną kažkas atsitiko. Prieimas prie traukinio su žaislu rankose tapo nusikalstama veikla. Prieiti arti negalima, bet stovėti atokiau nedraudžiama. Taigi, verslas išgyveno, o dalis jo net legalizavosi, susikūrė įvairiausių cecheliai. Visgi buvo tų, kurie į cechus nepakliuvo. Liubas su Vitaliku vakarais mėgsta išgerti vyno, todėl rytais būna neįmanomai sunku atsikelti. Jie siuva žaislus namie iš cecho išmestų atraižų. Liena taip pat siuva namie, nes ji turi prižiūrėti Iriną, o Irina mėgsta dainuoti. Sveta neina dirbti į cechą, nes jai patinka bendrauti. Žaislus jį pardavinėja naktimis. Larisa net nebando įsidarbinti ceche. Ji dirba naktinę sargę, kalba telefonu ir siuva žaisliukus.